Treneri, rungtynių rezultatas yra viena, bet jūs va dabar irgi matot statistiką, mes irgi ją matom, laimėta kova po varžovų lenta, suklysta yra mažiau nei varžovai, perimta 3 kart daugiau kamolių ir atlikta daugiau metimų žaidimo, o laimėti nepavyko. Todėl, kad viską prametėm. Krepšinė, žinot, galbūt kažko tai nepadarai, bet pataikai ir tas žaidimas gaunasi daug lengvesnis, tada ir gynyba turi būti kitokia. Ir jeigu mes pasižiūrėtume statistiką, pas mus iš 2 taškų iš pokrepšio 36% ir 24 tik 3 taškai. Tai įsivaizduokite, jeigu dar pridėti kelis metimus. Bet aš manau, kad netgi nemetimai čia kalti. Mes lemiam momentu, kada sugrįžom į varžybas, padarėme per daug klaidų, kur nei krepšį metėm, nei pastadavėm, mes paprasčiausiai numetėm kamuolį į autą. Ir tai davė priešininkui galimybę lengvai užpulti ir daryti taškų. Kitas dalykas, šiandien buvo toks, sakysim, lemiamas, pralošimo 8 taškais, o prametėm 9 baudas. Tai ką bedarytum? Mažiau tai baudų prametė iš pokrepšio, nu, sumest paprasčiausiai baudas, tas, kurias. Tai galbūt galima, teoriškai, tai jau galima būtų laimėti varžybas, teisingai. Bet praktiškai, kada prameti, tada tas metimo pasitikėjimas tave dar labiau užlugdo. Ir, o jeigu būtume mes sumetę, tai ta, tokia teigiama energija, jinai būtų dar mums labiau padėjusi gintis ir žaisti polime. Tautvydas labai mažai žaidė. Nu, pakankamai, po truputį įsijūdins. Žmogus tikrai jam sunku. Fiziškai jau geriau, jau per treniruotės į krepšį viską, bet jam labai sunku suprasti, nes mes vieną gynybą ginam, o žaidėjas, kuris pavėlavo, jam reikia kitą ir jisai, suprantat, nu, nesureaguoja, nes nu, žmogus įpratęs žaisti taip, kaip jam pasako. Tai aš manau, čia viskas turėtų būti savo vietos ir viskas bus gerai. Traumuotų žaidėjų sąrašas ilgas, nes akivaizdu, kad nutrūksta tų žmonių. Lyderis 21, Geibas Dievo 20, Dimša 10, viskas. Kiti 3, 4, 5 taškai. Nu, jeigu kalbėt apie traumuotus, tai jo man tas, sakysim, taip dar nėra įsigydęs iki galo, bet jis šiandien, sakysim, vyriškai žaidė, iš tikrųjų. Neįmetė tų baudų, bet perėmė tų kamuolių tikrai gerų kovėsi ir gynyboje gerai buvo. Skaitau, kad momentais mes tikrai neblogai gynėmės ir daug momentų mes padarėme taip, kaip norėjome, kad būtų. Bet daug, tai tokių, kur paprastesnė, mes tikrai neišpildėm ir reikia dar ant to dirbti. Bet iš kitos pusės paėmus, kad, sakysim, turim Dimšą, kuris daug maž gerai susigaudo, kam reikia, Jomantą, kuris susigaudo, o visi kiti jauni. Ir jiems tikrai, jiems daugiau tas azartas ir jeigu žaistum vienas prieš vieną, galbūt būtų geriau, bet kai reikia žaisti gynybą, tai kartais momentais žaidėjai pasimeta. Vienu metu žaidė 2 centrais. Kiek čia įmanoma tą pramušinėti? Tai čia vėl yra mūsų tokia maža problemėlė, kai mes neturime žaidėjų treniruotėse, visi traumuoti ir Dimša 4 numerį turi žaisti. Ir jisai praktiškai praeitą savaitę žaidė 4, bet leido 5 žaisti, tai jau buvo sunku, o šiandien leido jį ir 4 ir 5 žaisti. Tik aišku, kad 4 numerio reiktų turėti tą metimą truputį iš toli geresnį, reiktų geriau pataikyti. Ir dar šiandien prieš varžybas, nu, Žalia tikrai matė, stengiasi gynyboje, gerai žaidė viską, bet žaidė su 37 ir 4 temperatūra. Nu, tai įsivaizduokit, neturim žmonių dar ir dar žmogus, kuris fiziškai negali atsiduoti iki galo. Ačiū, lieka dar vienas šansas. Linkim nugalėt Panevėžį išvykoj 4 rate. Bandom mes daryti, bandom. Mums reikia truputį turėti ilgesnį suoliuką, turėti keletą stipresnių žaidėjų, kurie galėtų pakeisti lyderius, kad pilnavertis keitimas būtų. Ir žaidėjus, pavyzdžiui, bandžiau, kai lošime su Juventusu keisti, statyti, daryti eksperimentus visokius, bet tie eksperimentai visiškai nepasiteisino, nes stresas, žaidėjai
turi savo pozicijas ir kada tau reikia automatiškai eiti į kitą poziciją, nu, paprasčiausiai nežinai, ką daryti. Nepasiteisino, bet pasiruošus, tai tokius dalykus galima naudoti. Bet jau šiandien komanda jau geriau atrodo? Geriau, geriau, aš patenkęs, man, aš teigiamai nusiteikęs esu. Ir aš matau, kad man svarbiausia, kad buvo šiandien, kad vyrai kovotų. Nes iš tikrųjų pasižiūrėjus Lietkabelių sąstatą, tai visose pozicijose jie mus lenkia. Ir šiandien žaidėmės kaip lygus su lygiais ir aišku, patirtis padarė savo, mes paradom to lemiamų momentų likus 3-4 minutėm labai svarbius kamuolius. Nu, aišku, ir nepataikėm. It was tough game like we expected, but at the end it wasn't tight game. Because in one moment we stopped the play some our set offense. We just waiting for the time, I don't know what is the reason, we didn't call any offense in fourth quarter. But most important thing for us is that we won today. Here is always tough to win. We know from the last time and Zukija has some offensive potential, but today we kept them on 60 points and that's the main reason because we won today. In the second half time you did a big job in the defense because Chauncey Collins scored just 7 points. Yeah, we know that we knew that he's the main guy in the team, that he's very capable to score on different ways from distance and penetration. We gave a lot of effort today and for us it's very important win and we are stay in track for first 3 place in LKL.